Seimas dar nieko nesakė. O kas Seimas pasakys? Sakys, kad gavybą reikia skirti nuo žvalgybos. O? Taip sakys. Ir kas žvalgys? Nu, ką žinau, kas žvalgys, kas... Bet tai kalbėjo per spaudą, kad žvalgyba, gavyba vis tiek bus atiduota tam pačiam žmogui, Ševronas gynė neižvalgytis, tai jam iškart gavybos reikia. Jisai pasakė, jam žvalgyba vien tik neįdomu. Na, suprantate, visi savo gyvybinės pozicijos iškart pasakė taip, o paskui kaip bus, kaip bus. Nesustumbu. Nu, ateis padėsit, ar mums jūs tarsim, nu. Tikimės iš jūsų. Tikimės, tikrai tik. Gerai, sėkmės. Visuomenės neleidžia, būtent tos visuomenės. Iš ankstinė registracija, nu informacija. Bet čia yra, matot, svarbus dalykas bendruomenė, kurią sprogdinsimai turėtų. O gal jūs galėtumėt pas šito klausimų, kaip nu, tautos atstovas mūsų paklaus, kad įleistų, sakyti, yra žmogų? Ne, ta prasme galima, kodėl jūs kaip žmogus turi galės? Paklaus galiu, bet gali įgyti tokias pačias galės, kaip jūs turiu seminaruose, kuriuos rengia. Ne valstybė. Taip, aš jau registracija buvo iš anksto. Ne, tai bet tik tais vieną kvietimą matot bendruomenė gavo. O čia dalinat irgi mes. Taip, dalinam, bet jūs viską žinot. Bet man įdomu tiesiog, kaip ta pozicija. Kokie yra, kokie jūsų, kaip keičiasi. Man tai viskas įdomu, aš kaip sakant, interesų neturiu, nesu angažuotas, bet man viskas įdomu. Man viskas įdomu. Gerai, jūs sveiki. O žiūrėkit, jūs posėdėt dabar prieš visada trečiadienį, tai mes galėsim tada pas jūs gal užšokti šiaip informacijos. Ne, dabar mes plūšiam, dirbam prie įstatymo bazės, nežinom, ne ką daryti. Tai tada gal susipieksim, apsitarsim, nes mes irgi paderinsim visuomenės veiksmus atitinkamai prie jūsų, nes būtinai čia reikia bendras darbas. Šiandienų septynių atsidėjau ir praktiškai reikia keisti net pajungti mokslininkus teritorijų planavimą ir daryti pramoninę zoną 15 tūkstančių kilometrų. Tai jie ruošiasi tą keisti? Ne, tai o kaip jie veikti šitą dalyką? Ne, tai čia aš kaip jumarą sakau. Pramoninė zona. No. Bet tai čia nais planuoja, kas šitą pramoninę zoną? Aš nežinau, kad taip mes nieko neįmanome padaryti, nu tai įsivaizduoti. Tai taip, mes ir iškirta, nu mes ir aš pati galvojau, kaip atrodys mūsų kraštas. Jeigu atrodys, nu taip, va. Tai kas čia yra? Čia yra pramoninė zona. Nu taip, tai reikia iškeldinti gyventojus. Tai taip, išeina. Taip išeina. Tai mums teks kraustytis jau. Taip išeina. Jumaras jumaru, bet kada žiūri įstatymo mes taip ir galvojame. Na, tai taip, bet praktiškai. Dėl to mes tokių baimį turim. Bet žiūrėkit, dabar jie, kokia dabar eiliškumas? Vat, ko mums dabar tikėtis artimiausią mėnesį? Ką tikėtis? Nepajudės? Dvi savaitės mes dirbam prie įstatymo bazės. Praktiškai reikia, nu, kaip ten nežiūrėjau, kaip sudėsiu tą visą velnavą. Nu, kaip reiškia, pirmiausia, cheminis elementas. Reiškia, reikia įstatymą įdėti prieš kiekvieną įpurškimą, reikia tikrinti cheminę sudėtį. Jeigu yra nors vienas mokslinis elementas, negalima daryti šį paveiksmą. Arba turim keisti įstatymą, kaip amerikonai padarė išimti iš Ševronų, kad jiem galima dėlmėse laidoti cheminės medžiagas. Pas mus yra įstatymas, aiškiai pasakyti. Čia mes dirbime 11. Taip. Bet žodžiu, turim 2 savaitės, šito nekeiskit. Ne, tai nekeisim, bet aš užduosiu jums klausimą. Jis pasakė, kad čia nelaidojimas, aš prisimenu paskutiniam posėdžiui, kad čia laidojimas. Laidojimas, bet sumokės baudą. Sumokės baudą, nu ką mums tą baudą? Atsiprašau, nu tai... Pažeis įstatymą ir sumokės. Kaip galima įstatymų bazę apeit, žinant, kad sumokėsi baudą, nu tai tada atsiprašau. Tai valstybė gali leisti tokius dalykus? Taip negalima būti. O galima tada įrašyti tokį punktą asmeninę atsakomybę? Aišku, reikia įrašyti. Tai gal įrašykit? Aišku. Tai dabar, šiandien. Ne politinė, bet turi būti teisę nesakomybę. Šiandien, spauskit į kampą. Gerai, mes susumatysim.